Tai pokalbio tema labai paprasta, kadangi naujienos Lietuvoje kiekvieną dieną gaminamos, nežinau, net tūkstančiais turbūt kiekių, portalus, jeigu imsime televizijos naujienų laidas, radio laidas. Audrius Matonis save laiko kaip redaktorių, kuris turi padėti kolegom atsirinkti, kas yra svarbiausia. Audriu, ar tu turi aiškius kriterijus, kas iš tikrųjų yra svarbiausia? Daukanto Aš aikštė, turiu Gedimino prospektas. kriterijus, pagal kuriuos sprendžiu, kas mano supratimu galėtų būti svarbiausia ar bent jau įdomiausia žiūrovui. Aš turiu daugiau ar mažiau tvirtus įsitikinimus, kas turėtų būti parodyta per žinias, net jeigu ir potencialiai tai nesurinks didelės auditorijos. Ir aš turiu aišku supratimą, ko negalima rodyti ar kalbėti per žinias, kad neįžeistum kito žmogaus orumo, teisės, jo teisių į nuomonės laisvę, į žodžio laisvę, kad nepažeisčiau nepilnamečio žmogaus interesų. Tai iš tikrųjų yra didžiulė kuprinė ant pečių žinių ir patirties, taip pat ir asmeninių įsitikinimų, kurie man leidžia bent jau suformuluoti klausimus savo kolegoms, tai komandai, kuri gamina žinias, suformuluoti klausimus, ką mes darome, kaip mes darome ir galų gale priimti vienokį ar kitokį sprendimą, jeigu nuomonės pasidalina po lygiai. O ką darot, kai nuomonės pasirenka ne po lygiai, bet tarkim, na, redaktoriaus nuomonė kitokia negu žurnalistų nuomonė, pavyzdžiui? Niekada nesudaužęs kumščiu į stalą įrodinėdamas kolegoms savo teisumą. Visada buvau įsitikinęs, kad tiesa gimsta diskusijoje, ne agresyviam vienas kito dusinime, o pasikeitime nuomonėmis. Aš dėl to ir laimingas esu dirbdamas Panoramai, kad turiu kompanijoje krūvą žmonių, kurių profesionalumu ir patirtimi labai pasitikiu. Ir todėl visada mes išklausome, planuodami bet kokio renginio nušvietimą, išklausome vienas kito nuomonės. Kartais pasiginčijame, kartais vienas kitą labai nesunkiai įtikiname, nes būname galbūt nepakankamai atkreipę dėmesį į vieną ar kitą aspektą aptariamo dalyko ar reiškinio. Iš esmės nesu niekada privertęs savo kokio nors kolegos rašyti, filmuoti ar kalbėti priešingai, negu jis mano ir negu byloja ar verčia jį vienaip ar kitaip elgtis jo patirtis ir jo įsitikinimai. Todėl ir turime susikūrę reputaciją tarp kitų žiniasklaidos priemonių, kad čia, turiu galvoje Lietuvos televizijoje, jos naujienų tarnyboje, yra apsieinama be valdžios diktato, redaktūros diktato, administracijos diktato ar politikų diktato. Kaip sakiau, iš esmės visos žinių produkcijos yra konsensuso ir kolektyvinio darbo rezultatas. O ar jūs televizijoje, naujienų tarnyboje, pas save svarstėte, pavyzdžiui, tą precedentą, aptarinėjo precedentą, kuris įvyko, tarkim, radijoje Lietuvos, su Gintaro Leknonio ir kolegės pokalbių, kada buvo sprendžiama, toks turi komentaras išėti, ne toks komentaras turi išėti. Po to juk buvo sprendimas tarybos, kad ir etikos kodeksą reikia aiškesnį parengti ir visą kitą. Kaip jūs svarstėt, kad pas jus tokių iki tol įvykių nebuvę, yra bent jau viešumoje nežinoma, kaip jūs apsiėjot be to ir be kodekso, ir be konfliktų? Man sunku būtų atsakyti vienareikšmiškai, kad mes svarstėme. Nebuvo svarstymo formalaus ar oficialaus. Bet be jokios abejonės mes su kai kuriais kolegomis, kurie tą dieną, pavyzdžiui, buvo mūsų rytiniame posėdėje, pasikeitėme nuomonėmis apie tai, kas įvyko. Iš principo, daugelis iš mūsų sutarė, kad tokia situacija nebūtų įvykusi ar susiklosčiusi, jeigu nebūtų buvus tam tikrų prielaidų jai atsitikti. O kokios Tomis tos prielaidos? prielaidomis aš vadinu tai, jog ar pasitikint visų savo darbuotojų profesionalumu, padorumu ar išprusimu nebuvo, ar iki šiol nėra, gal vis dėlto nebuvo, kiek žinau, pasikeitimų ten yra radijoje, sudarytas mechanizmas, kuris labai aiškiai reglamentuotų autoriaus ir redaktoriaus vaidmenį kūrybos procese. Kitaip tariant, aš kaip žurnalistas ir demokratinės prigimties žmogus nė sekundę nedrįščiau abejoti autoriaus laisvę ir teisę į
savo nuomonę. Tačiau kaip redaktorius, kuris žino, kad atsakomybę už išeinantį etrin produktą jisai turės prisimti, negaliu sutikti su nuomonė, kad į etrį gali eiti viskas, ką sugalvoja ar sumano autorius, be redaktoriaus kontrolės ir pritarimo. Kontrolės nereikėtų suvokti kaip cenzūros. Mano supratimu, ta kontrolė tai yra tam tikras bendradarbiavimo mechanizmas tarp autoriaus, kūrėjo ir redaktoriaus prisimančio atsakomybę. Kadangi pats praktikoje su tuo susiduriu kasdien, įskaitant ir autorinių komentarų leidimą į eterį, tai galiu pasakyti, kad mano praktikoje tokių konfliktų niekada nekilo. Kai autorius parašo komentarą, jis man jį atsiunčia perskaityti, jį perskaitęs, aš pareiškiu jam savo pastabas, kas mano supratimu ne iki galo aiškiai pasakyta, kas palieka dviprasmybių įspūdį, o kas mano supratimu iš vis pasilenkia su tikrove. Ir vieną kartą užtenka vieno apsikeitimo nuomonėmis, kitą kartą tas užtrunka iki 4 egzempliorių ar 5 egzempliorių, galėtum sakyti. Kūrybinis procesas vyksta. Kūrybinis procesas vyksta. Kai kuriais atvejais aš priimu autoriaus poziciją, kai kuriais atvejais autorius priima mano poziciją. Tai jokių būdų nėra, kaip sakiau, nei spaudimas, nei koks nors cenzūravimas. Ir suradus galų gale konsensusą, tas produktas eina į eterį, niekam nesukeldamas jokių neigiamų emocijų ir nepalikdamas jokių nuosėdų. Tai mano supratimu, radijoje mes stebėjome, tamsus paminėtą atveju, mes stebėjome procesą, kuris buvo paleisti, kaip įsivaizduokit, vandens srovę, paleisti tikėti bet kaip kažkokiu paviršiumi, o ne tam tikrų kanalų ar su tam, pagal tam tikrus kontūrus, kurie, na, ir iš principo privalomi. Aš vėlgi sakau, nereikia mano žodžio priimti kaip vienareikšmę kontrolę ar mėginimą sustatyti viską į savo rėmus. Jokių būdų ne. Bet aš turiu kalbų apie proceso reglamentavimą. Kitaip tariant, jeigu mes turime viename gale autorių, kuris yra laisvas reikšti savo nuomonę, o kitame gale turime redaktorių, kuris galų gale atsako už pasekmes tos pareikštos nuomonės, tai neįmanoma kalbėti apie tai, kad kiekvienas elgiasi, kaip jam pačiam atrodo, viena kryptimi, o ne derinant tų savo požiūrių. Kitaip tariant, aš esu įsitikinęs, kad autorius privalo parodyti redaktoriui, kas eis į eterį, o redaktorius prieš prisimdamas atsakomybę už tai, kas išeis į eterį, turi teisę pareikšti savo nuomonę apie tą produktą. Įsivaizduokim teoriškai atvejį, kai autorius kategoriškai nesutinka su redaktoriaus pozicija, o redaktorius kategoriškai nesutinka su autoriaus pozicija, tokiu atveju tas komentaras turėtų tiesiog neiti į eterį. Tokiu atveju autorius gali ieškoti kitos tribūnos ar kito ruporo, kuris galėtų pagarsinti tą jo nuomonę. Bet ir vėl, jeigu atsiras redaktorius, kuris prisims atsakomybę už pasakymės tos nuomonės paskelbimo. Ar galėtum patvirtinti arba paneigti vieną dalyką, kad šiandieną, kai kalbame apie informacijos skleidimą, matydami, kad nuomonės, apskritai yra turbūt nuomonės kažkieno, šiandien ir yra dažnai žinia, kas ką apie ką pagalvoja, kas ką apie ką pasakė, galim portalus žiūrėti, tai vienos pagrindinių naujienų iš tikrųjų, kas ką galvoja, kas ką apie ką pasakė. Tai iš esmės sąlytis naujienų ir komentarų, arba informacijos ir komentarų yra nu, labai glaudus, nors pagal etikos kodeksą žurnalistų leidėjų turi būti atskirta labai aiškiai ir ryškiai. Kaip pats šitą galėtum patvirtinti arba paneigti, kad iš tikrųjų yra vietų atskirimo vis labiau supinama naujiena su komentaru? Taip, tas vyksta, bet aš manau, kad geriausia būtų to klausti tų žmonių ar tų žiniasklaidos priemonių, kurios tą dalyką daro. Aš esu praktikuojantis žurnalistas, o ne žurnalistikas teoretikas, jokių ir be to joks ne ombudsmenas, kuris imtųsi savo atsakomybės auklyti kitas žiniasklaidos priemonės. Aš žinau, kad aš to nedarau ir kol vadovauju Lietuvos televizijos naujienų tarnyboje, Lietuvos televizijos naujienų tarnyba to nedaro. Aš tikiu štai tokia paprasta tiesa, kurią įkelia dar mano amžinatilsi močiutė. Tam, kad tu žinotum, jog vokt yra blogai, nereikia daugybės kodeksų. Reikia tiesiog žinot, kad vokt yra blogai. Ir tą mes visi žinome. Tai, kas vyksta mūsų žiniasklaidoje ir paskui to
vyksmo mėginimai pateisinti, jog kodeksas ar įstatymai kažkotais nedraudžia, yra joks pasiteisinimas. Yra tiesiog arba padori žurnalistika, arba nepadori žurnalistika, kaip ir yra padorų žmogus arba nepadorų žmogus. Mano supratimu, dergtis, o ne ginčytis, yra tiesiog nepadoru. Ir kokią tu etiketę ant to dergimosi bei uždėtum? Nuomonė, komentaras, koks skirtumas yra elementarus dergimasis. Sofistikuotų sąmokslo teorijų skleidimas, net įvilkus jas į labai intelektualų žodžių rūbą. Mano supratimu, yra toks pat nepadorumas, kaip necenzūrinės kalbėsenos vartojimas politiko lūpose, atsiliepant apie kokias nors tautines mažumas ar seksualinės mažumas. Mano supratimu, sąskaitų suvedinėjimas su politiniais oponentais, o kitais atvejais dar kur kas blogiau klaniniais oponentais, netgi ir vėl, sakau, įvilkus tą į geranoriško tono kalbėjimą, mielas saldžias šypsenas ir intelektualias frazes, yra lygiai taip pat nepadoru, kaip naudojantis to, jog esi žiniasklaidos priemonės savininkas, spausdinti pirmose puslapiuose paniekinančią savo oponentų karikatūras, kažkokias iškraipytas jų nuotraukas, juos pravardžiuoti, vadinant įvairiais gyvulių ar iškrypelių vardais ir panašiai, panašiai. Tai tokiais atvejais norisi kiekvieną kartą pasakyti, atsidokėkit žmonės, o ką jūs darote, ar jums patiems negėda. Bet jeigu jiems iš tikrųjų negėda tą dalyką daryti, tai joks kodeksas nepadės, joks ombudsmenas nepadės. Nes jis kitaip nesupranta, kad galima gyventi, galbūt gyventi padoriau, elgtis normaliau, ar panašiai, panašiai. Ir bet kokį kodeksą jis sugebės apeiti, vėlgi apeliuodamas į tą pačią teisę, į žodžio laisvę, į nuomonės laisvę ir panašiai. Audriu, savireguliacija, apie visi daug kalba, daug kas nepatenkintas, beje, ir žurnalistai, ir politikai, daug kas iš tikrųjų kritikuoja, kad reikia jos, bet jinai neveikia ir iš tikrųjų lygina su visokiais baudžiamaisiais kodeksais, kas už tai bus, kas nebus. LRT dabar suplanuota parinkti savo vidaus etikos kodeksą, vidaus tvarkos taisyklės ir panašų kažkokį dokumentą. Kaip pas manai, kas pasikeis, kai toks dokumentas atsiras? Nu, aš esu dabar nustebęs išgirdęs, kad tai yra jau suplanuota, galbūt planavimą tu turi galvoje, kad mes dar diskusinėme lygiai ir panašiai, nes aš esu iš tų, kuris skeptiškai žiūri į būtinybę šią instituciją turėti savą etikos kodeksą. Ir aš pasakysiu, kodėl. Aš manau, kad Lietuvos rinka, Lietuva pati yra per maža, ir žurnalistų bendruomenė yra per maža, kad kiekvienai žiniasklaidos priemonei dar kurti savo kodeksą. Mano supratimu, reikėtų visas pastangas dėti į pagerinimą, papildymą ar atnaujinimą dabar egzistuojančio Lietuvos žurnalistų ir leidėjų etikos kodeksą. Mano supratimu, tai yra puikus dokumentas. Aišku, tobulumų ribų nėra, viską galima būtų gerinti, ypač turint galvoje, kad naujovės laikmetis parodo tam tikrus trūkumus, tam tikras baltas ar pilkas dėmes, kurios kodeksas neapriepia, tai ties kodeksu dirbti yra būtų sveikintina iniciatyva. Jį priėmus, jo reikėtų tuomet deramai laikytis ir užtikrinti jo laikymasi. Kodėl nereikia šitai institucijai savo kodekso? Nu, o pasakykit man kam, jeigu mes turime gerą dviratį, kam reikia išradinėti, vien tik tam, kad galėtume persidažyti į savo kažkokias firminės spalvas. Beje, aišku, galėtum pats replikuoti, kad kai kurie dideli transliuotojai savo kodeksus turi, tarkim BBC, kuris daugeliu iš mūsų yra tarsi ikona. Bet okei, okay, būkim bėdini, bet teisingi, BBC yra dar kur kas didesnė žiniasklaidos įstaiga negu LRT, netgi įmant proporcinio lyginimo būdą, turiu galvoje, net ir Britanijos standartais BBC yra milžinas kur kas didesnis negu LRT yra Lietuvos standartais. Toliau aš tada replikuodamas atsakysiu, kad kai kurios kitos didelės žiniasklaidos priemonės, pavyzdžiui, Vokietijoje, savo kodekso specialaus neturi ir jų požiūris toks, o kam, juk ir taip kiekvienas ginčytinas atvejis yra perdėm individualus ir jį reikia nagrinėti individualiai. Taigi taip tariant, mano įsitikinimu, jeigu LRT ir turėtų savo kodeksą, kuris aš nežinau, kiek jis galėtų tiesą pasakius, skirtis nuo bendro Lietuvos žurnalistų leidėjo etikos kodekso, vis tiek iškilus
problemai. Panašiai kaip kad iškilo tarp pono Gintaro Aleknonio ir Lietuvos radijo vadovybės, vis tiek jisai negalėtų būti automatiškai išnagrinėtas vadovaujantis kodekso straipsniais. Vis tiek reikėtų jį tirti individualiai, pasikalbant su pono Aleknoniu, pasikalbant su Lietuvos radijo vadovybė, pasikalbant su visais kitais suinteresuotais ar kompetitingais asmenimis. Tai tokiu atveju, mano supratimu, specialus LRT kodeksas ar vertybių aprašas ar standartų aprašas, na, yra tiesiog yra perteklinis rinkinys, kuris, mano supratimu, yra žymiai mažiau reikalingas negu institucija, kurią aš sąlygiškai pavadinčiau redakcinę kolegiją. Kitaip tariant, aš manau, kad šitai institucijai labai reikalingas būtų kolektyvinis organas, atleiskite, jeigu kažkas kelia tam nors dviprasmiškų aliuzijų šitas pavadinimas, na, tarkim, gerai, institucija ar darinys, kuris būtų sudarytas iš žurnalistikos profesionalų, galėtų jame būti ir teisininkų atstovų, nes kartais reikia būtent ir teisininko požiūrio, kuris galėtų rinktis periodiškai ir aptarinėti tai, kas vadinama angliškai house policy, pavyzdžiui, šito transliuotojo namų politiką. Na, tarkim, kaip mes traktuojame vienokį ar kitokį reiškinį, turiu galvoje ne pliuso ar minuso ženklo uždėjimą ant tam ar vienam ar kitam reiškiniui. Tiesiog, na, kaip traktuojame, aš turiu galvoje, kaip mes atskleidinėjame jo esmę. Kaip vienas ar kitas reiškinys yra atspindimas mūsų laidose, ar pakankamai įvairiapusiškai. Ar pakankamai korektiškai, ar pakankamai profesionaliai, ar pakankamai išsamei. O kilus neordinarioms situacijom, kaip kad pono Aleknonio ir Lietuvos radijo vadovybės atveju galėtų rinktis specialiai ir nagrinėti tą klausimą, kas šitoj situacijoje teisus, Aleknonis ar Lietuvos radijo administracija. Ir ką reikėtų padaryti, kad ateityje tokių nesutarimų ar konfliktinių situacijų nekiltų. Tai mano supratimu, tokios redakcinės kolegijos subūrimas, sudarimas duotų, atsiprašau, kur kas daugiau naudos, negu dar vieno savado parengimą. Savado, kuris vadintųsi, kaip sakiau, LRT etikos kodeksas. Turint galvoje, kad tas pats etikos kodeksas yra gyvas organizmas, kuris turėtų būti nuolat atsinaujinantis ir atnaujinamas, tai ar nebūtų geriau bendromis pajėgomis kurti tą Lietuvos žurnalistų leidėjo etikos kodekso naująją redakciją ir ją palaikyti nuolat gyvybingą, negu nuolat perrašinėti ir vieną didįjį kodeksą, paskui automatiškai neišvengiamai koreguoti ir tą naująjį kodeksą, sukti savo galvą, o kurio yra viršenybė to įstaiginio kodekso ar bendrojo kodekso. Ar čia taikyti tą principą, kad įstatymas visada yra viršesnis prieš kokį nors žinybinį aktą. Mano supratimu logika lyg ir turėtų būti tokia, ar ne? Jeigu įstatymas visada yra viršesnis negu kokios nors ministerijos žinybinis aktas, tai ir žurnalistų leidėjo etikos kodeksas turėtų būti viršesnis virš įstaigos etikos kodekso. Tai kokią galima tada įkurti tą daiktą, kuris vis tiek bus ginčio atveju ar teisinio nagrinėjimo, teisminio nagrinėjimo atveju kišamas po tuo didžioju kodeksu. Tai kol kas aš įtikinamą atsakymą neišgirdau. Aš turiu trumpą klausimą. Kaip manai, kas atsitiko Lietuvos žiniasklaidos rinkoje, kad 11 metais tiek daug buvo kalbama viešai apie etiką ir problemas susijusius su etika? Na, aš turiu menyje ne tik po TV3 televizijos kanalo priskirimo netiškų kanalų grupai, bet apskritai ir tos medijos, kurios galbūt nebuvo priskirtos, bet vieni atsiribuojo nuo etikos komisijos savireguliacijos, kiti dar daugiau sako, mes dar labiau savireguliuosime. Kas čia atsitiko 11 metais, kad būtent tada, būtent dabar, galima sakyti, taip įvyko? Tavo nuomonė. Nenoriu būti palaikytas ciniku, bet mano supratimu, 11 metais apie tai pradėta kalbėti kur kas daugiau tik todėl, kad žiniasklaida reguliuojančios institucijos arba užtikrinančios žiniasklaidos savireguliaciją institucijos priminė uodegą kai kuriems rimtiems rinkos žaidėjams, įskaitant tą pačią TV3. O TV3 turi didelį ir galingą mechanizmą reikšti savo nuomonę ir mėginti formuoti visuomenės nuomonę, beigi įtakingų politikų nuomonę pagal savo supratimą, kas yra tikra ir gera.
Tokie žaidėjai kaip TV3 yra pakankamai turtingi samdytis ir pasitelkti pagalbon įtakingus lobistus, paleisti tuos lobistus į politikų ratą, į institucijos, kuris priiminėja sprendimus, pirmiausia į Seimą, sukelti ten didelį erzelį, diskusiją. Kita vertus, diskusija nėra didelis blogis, atvirkščiai. Diskusija, kaip sakiau, yra gėris, kuriame gimsta tiesa. Bėda yra tik tai ta, kad kai organizuojama diskusija, jau turint iš ankstinės nuostatas ir nuomonės, kad štai subursime kažkokią darbo grupę tam, kad pakeistume, tarkim, egzistuojančią dabartinę žiniasklaidos savireguliacijos ar reguliavimo tvarką pagal tai, kaip tai atrodo esant reikalinga vienam iš labai įtakingų žiniasklaidos rinkos veikėjų. Todėl aš manau, kad neįvyko jokių didelių kokybinių pokyčių nei žiniasklaidos savininkų, nei žiniasklaidos darbuotojų sąmonėje, kuriais galėtum aiškinti, kodėl 2011 metais buvo daug kalbėta apie žiniasklaidos reguliavimą ar savireguliaciją. Kaip sakiau, mano supratimu, priežastis ir paaiškinimas yra kur kas paprastesni, kur kas ciniškesni ir kur kas pragmatiškesni, užmint ant uodegos įtakingiems žiniasklaidos rinkos veikėjams. Ir paskutinis labai trumpas klausimas susijęs su aktualijom, kurios šiais metais bent jau metų gale bus Lietuvoje, tai yra rinkimai į Seimą. Ar būdamas redaktorium naujienų jauti skirtumus šiemet palyginus su praėjusiais metais ir kokius? Dar neprasidėjo, na tai rinkimų kampanija, tai kol kas negaliu pasakyti, ar kas nors skirsis ar ne, bet kadangi per savo žiniasklaidos karjerą pergyveno, nu, leisiu suskaičiuoti, kiek vien tik tai Seimo rinkimų nuo pat, reiškia, atkuriamojo Seimo, tai daugybė. Tai žinau, kad pagrindinės tendencijos iš esmės, na, jos nesikeičia. Būna norų ir bandymų įtikti visuomenės nuomonės formuotojams, pagąsdinti visuomenės nuomonės formuotojus, pažadėti ką nors ir papirkti juos pažadais visuomenės nuomonės formuotojus. Ir aš manau, kad kiek mes turėsime reikalų su tokia sistema, kuri vadinasi demokratija, tiek mes turėsime reikalų ir su tos demokratijos grimasomis. Lazda, žinoma, visada turi du galus. Medalis visada turi dvi puses. Demokratija su visais jos privalumais turi ir gausybę minusų. Vienas iš tų minusų esančių valdžioje, norinčių į valdžią, mėginimas kaip nors paveikti žiniasklaidą, kaip sakiau, gąsdinimais, pažadais, dovanomis, pamaloninimais. Ir man atrodo, kad artėjantys Seimo rinkimai tikrai nenustebins bent jau tų, kuriems tai yra ne pirmieji Seimo rinkimai žiniasklaidos darbuotojų kailyje. Ačiū labai.